Kitas mačas Vokietija, Slovėnija. Matau labai mažą pranašumą duodamą slovėnams minusinę porą. Ir galiu suprasti, kodėl bukmekeriai taip elgiasi, žiūrint pagal rezultatus. Vokietija taip pat kovojo ilgai su Ispanija, nugalėjo tiesiog sutraiškė švedus. Slovėnai taip pat kovojo su Ispanais, net nugalėjo, tačiau su švedais sekėsi žymiai sunkiau, kovojo 35 minutės, koks galėjo atliekti. Bet taip pat Slovėnai dar ir su serbais puikiai žaidė, pralaimėjo tik paskutinį kėlinį. Bet manau, kad čia Slovėnija turi didesnį pranašumą, yra žymiai stipresnė komanda, geresni žaidėjai lygis, vokiečiai kažką gali pasiekti gynybą, aišku, čia gynyba turėtų dominuoti. Ir aišku, draugiškų varžybų rezultatai Slovėnijos atrodo žymiai geriau, varžovai gal buvo pasirinkti silpnesni, bet bendrai sumoj paėmus, jeigu slovėnam pavyktų žaisti kažkaip panašiai, kaip jie tai darė didžiąją varžybų dalį prieš serbus ir prieš ispanus, tai jie turėtų išeiti su pergalę. Manau, čia geriausias pasirinkimas yra slovėnų pranašumas, nebent būtų labai nerezultatyvus mačas ir vokiečiai paimtų viršų. Toliau turbūt pats įdomiausias mačas Lenkija, Prancūzija. Nemanau, kad čia kažką galima įdomaus išrasti, nes prancūzai kaip ir turėtų būti pajėgesni, bet šita rinktinė nėra ypatinga. Prieš porą metų 13 vieta, tikrai prastas rezultatas kaip Prancūzijai. Lenkai tik tai metais jaunesnių kartą buvo labai stiprus, o dabar nieko ypatingo. Aš manau, čia italai labai teisingai nustatyti, gal buvo galima būti eurų, kuriais buvo totalas 129, tačiau dabar tikrai nėra jokio value šitam mače, bent jau aš asmeniškai tikrai nematau. Vienintelis 19 valandos mačas Britanija prieš Graikiją ir man tai čia visiškas grybų karas. Graikai stipresni šeimininkai, bet rinktinė irgi nėra įspūdinga. Aišku, kovoti kiekvienam mače, rezultatai tikrai nieko neįrodo. Britai išvis visiškai absoliutus lavonai, pasiruošimo rezultatai apgailėtini. Netyčia nugalėti Latviją, visiškas netikėtumas, manau, čia daugiau tai tikrai nepasikartos, pralošta vengram ir manau, čia nelindau šitą mačą ir nemanau, kad lysiu, tačiau galvojant logiškai, graikai čia gali pasiimti pergalę ir 20 taškų skirtumų, tai jeigu bandyti, manau, tai nebent Graikija, gal už totalų, nežinau, kas geriau, ar Britų under ar Graikų over, bet jei imti kažką, manau, tai tik for. Vakariniai mačai Švedija, Serbija. Švedai nors ir laimėjo prieš porą metų B divizioną, tačiau pasirengime kovojo taip pat su B diviziono silpnesnėm komandom. Ir matom, ką tai davė, visiškai sutraiškimas prieš Vokietiją, pralaimėta Slovėnija, aišku, kovota, parodyta, kad kažką gali. Serbai tuo tarpu yra antroje vietoje, turbūt po Lietuvos laimėti šitą čempionatą, galbūt pirmoje, galbūt antroje. Pasirengime traiškė tokius panašius varžovus, aišku, pranašumas čia didelis, 21 taškas ar 24 kur, bet manau, jeigu ką galima imti, tai serbų pranašumą. Atsimenu, prieš porą metų čempionate Vilniui buvau komandoje labai stipri ir vienintelis minusas būdavo, kad lyderiai dar nesugebėdavo pataikyti iš po krepšio, bet dabar užaugo porą metų, tikrai turėtų atrodyti geriau ir manau, kad tokia galinga priekinė linija, gerais gynėjais, jei tik pakris tritaškai geriau, turėtų sunešioti švedus panašiai kaip vokiečiai. Kitas mačas Izraelis, Rusija. Sakyčiau, Izraelis padarė paslaugą man savo pirmose varžybose.
kurias jie laimėjo prieš Lenkiją net 25 taškų skirtumų, bet komanda tikrai nėra ypatinga, nei Lenkija, nei Izraelis. Ir pasiruošime tikrai netrodė įspūdingai Izraelis ir vienintelis geras rezultatas tai prieš kroatus. Tačiau to nereikėtų sureikšminti, prieš porą metų B divizione jie užėmė tik 7 vietą, tuo tarpu rusai žaidė Lietuvoje užėmė 4 prieš metus 19-mečių pasaulio čempionate, 9 vietą, gal pasirengimą rezultatai taip pat neįspūdingi, bet atvažiavę čia iš karto ėmė jauti už ragų, įveikė sunkiam mače prancūzus, kai reikėjo susitraškė bulgarus ir manau, kad čia aiškus favoritai, 7 taškai aišku yra ganėtinai daug, bet jeigu ką statyti, tai tikrai tik Rusija. Aišku, kitas dalykas, jie propaguoja tikrai lėtą žaidimo stilių ir galima pabandyti tiem, kad labiau patinka totalai Izraelio Andriai, aišku, totalas 63,5. Man dažnai tai būna ne visai prie širdies, todėl aš geriau rinkčiausi pranašumą, ką ir žadu padaryti. Na ir paskutinis mačas apgailėtini vengrai ir labai stiprus lietuviai. Komandos visiškai skiriasi lygiu. Lietuva bet kokį penketą yra stipresnė, jeigu ką bandyti, tik tai Lietuvos pranašumą turėtų nunešti, susitvarkyti greitai ir lengvai su Vengrija, bet pranašumas 18 dabar matau, tikrai daug. Nežinau, ką galima sugalvoti geriau. Iš tikrųjų, Lietuvoje gal totalas kiek per mažas, komanda tikrai labai gerą žaidimą, gerai pasuojasi, bet kiek pamenu, prieš porą metų pritrūkdavo jam kartais tos kokybės. Aišku, dabar yra pilna neišnaudotų dar rezervų, kaip Tarolis, kurį kažkodėl visi labai dievina kai kuriuose portaluose, nors kol kas jisai tik bauduotis tai sugebėjo šiam čempionate. Bet su tokia jėga po krepšiu, aš manau, šiandien būtent jisai galėtų pademonstruoti kažką įspūdingesnio ir manau, kad čia 20 taškų bus nunešimas kaip nieko.